Labai diena, mielosis ir gerbėmėjai. Čia man toks surprizas naujo metinis. Ačiū labai. Bet iš tikrųjų aš ir norėjau tarti žodį ir nusilenkti Donelaičiui ir jums visiems. Ir gerbiamam Bernardo Aleknavičiui, be suskaičiavusiu, kad 30 kartą čia esat jo pakviesti. Prieš 30 metų susirinkote. Jums laimai, gerbiamas Bernardo. Ir iš tikrųjų, pernai nuveikėm didelį darbą. Jis susitėsi. Aš prieš 5 metus čia stovėjau ir pasižadėjau tą padaryti. Ir mes padarėme, ne aš vienas. Ir Klaipėdos dramos teatro aktoriai, ir Aleksandras Šimanskis, gaila, nematau jo, Nijolė Narjauskaitė, Vytautas Paukštė, Darius Meškauskas, Jūratė Jankauskaitė, Virginija Kochanskytė, ir Nijolė Sabulytė, ir jaunieji, Linas Lukošius, ir Liudas Višniauskas, o taip pat ir Julija Sakalaitė. Įskaitėm visą rašį, tai kas parašyta lietuviškai ir 3 vokiškus eilėrašius. Aš noriu paskaityti tai, ką mes parašėm čia, nes metai buvo, ta prasme, ypatingi pasibaigė, kad buvo 200 metai, kai Rėza pirmasis savo lėšomis išleido metus, juos taip ir pavadinės. Taigi, Laimei Maironis 1982 metais mėnesinėme kultūros žurnale Aidai rašė Tomas Venclova, atskleisdamas Maironio kaip vienas svarbiausių modernios lietuvių tautos kūrėjų, kuris suteikė mūsų sąmonį universalią dimensiją, įnešė į ją europinio platumo. Laimei Donelaitis 2014 sausio 1 dieną portale Bernardinai LT švenčiant 300 Kristijono Donelaičio gimtadienį kvietė visus tarti Darius Kuolys, nes, cituoju, be Donelaičio kitoks būtų buvęs Maironis, matyt, kitokie būtume buvę ir mes. Pernai mums neliko nieko kito, kaip parašyti, kad Laimei Rėza, minėdami Lietuvos valstybės atkūrimo šimtmetį, prisiminėme kuršininką, prūsų lietuvių visuomenės veikėją, lituanistą, teologą, tautosakininką, Karaliaučiaus universiteto profesorių Martyną Liudviką Rėzą, kuris prieš 200 metų savo lėšomis išleido Kristijono Donelaičio poemą metai, išlikusius originalus ir nuorašus sudėjo į vieną kūrinį, pavadino jį metais, išvertė į vokiečių kalbą ir 1818 metais Karaliaučiuje su vertimu išspausdino. Ir parašė, pratarmę, gražią pratarmę parašė. Donelaitis tautos skonį teisingai suprato ir savo kūrinyje pavaizdavo. Niekur jos stilius neįgauna vulgarumo, nors jis dažnai sutirštintomis spalvomis vaizduoja ir liečia žemus dalykus. Tačiau ir čia jis moka kalbėti mandagiai ir grakščiai. Taip, kad ir šių atžvilgių jo kūrinys nusipelno būti padėtas ant gracijų aukuro. Nedrąsiai leidžiu šį veikalą į platesnį pasaulį, gyvai jausdamas vertimo trūkumus. Te priima į žinovai tėvynėje atlaidžiai, Lietuvos draugai palankiai, o mokslo pasaulis kaip pirmąjį lietuvių nacionalinio poeto bandymą teisingai įvertindamas šauktukas. Pasirašo Rėza, gegužės 20-18 metai, Karaliaučius, Prūsija. Čia esam visi užfiksuoti, kas buvome prieš 5 metus. Aš jums asmeniškai, gerimas Juozai, neįteikiu. Bet ir teikiu, ir rytoj po 17 valandą dar nenulipkit visai, nežinia kur. Rytoj 17 valandą atidarom Jūratės Božienės tekstilės piešinių parodą. Donelaitis, kviečiame vėlai pabūti su vabūti. Ačiū, gerų metų visiems su Donelaičiu.